Sveikas, Audriu. Labas, Algi. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat ir su labai neblogu savaitgaliu, su tektoniniais lūžiais, tikėkimės. Oi, na, aš tikrai nedįščiau sakyti, kad yra tektoniniai lūžiai, aišku. Aš esu vienas iš tų, kaip čia pajokavo. Aš kalbu ne fronte, o pačioj Rusijoje. Nu jo, bet šiaip man patiko toksai Marius Galdauskas gidas. Jis yra ir nu, Facebook'o draugas mano. Taip. Jis padarė labai gerą įrašą, sako. Bijau net į tualetą nubėgti, kad nepraleis eilinio užimto miesto. Arba eilinio išlaisvinto miesto. Čia aišku. Tai yra namai vaikšto. Mergina fotkina iš jos point of view. Kojos, kalnaitės numautos paruoštos vakarui. Mm. O toliau jos prie televizoriaus prisėdęs vaikinas, kuris žiūri, ir jam jinai neįdomi. Ne, tai taip, aišku, tie, kurie domėjosi karo veiksmais, aš manau, ne tik pas mus, ne tik Rusijoje ar Ukrainoje, bet ir visam pasaulyje, žinai, turėjo stebėti. Na, tokių gražių polimų, na, nedaug buvo. Kažkas sulygino su Izraelio ataka 73-ais, kai buvo tiek pat ne, pasiekta. Ne, tai gal kalbėkim tada apie 68-us, supranti. Tai kai buvo 6 dienų karas. Okay. Nes 70 Jom Kipuras, kai buvo, tai ten, žinai, Izraelis vis tik prieš tai smarkiai gavo į kailį. Ten jau aišku, ten ta Šarono kontrataka buvo puikiai prokinėriška ferma. Su ją ir lygina, aš apie nu, galbūt. Na, okay. Ne, man tai dvigubas įspūdis, dviejos asociacijos kilo. Mhm. Pirmiausia, su vokiečių polimo ordenuose, 4 metais, dėl to, kaip veikė diversiniai būrei išleisti į priekį visko. Ten amerikoniškai kalbantis vokiečiai net būdavo. Jo, buvo parinkti tokie. Tai vienas dalykas, nes, gerai, pradėkime viską nuo pradžių. Mhm. Aš suprantu, kad visi daug ką žiūrėjo, bet... Vienu žodžiu, mes visi kelias savaitės kalbėjom apie Ukrainos kontrpuolimą Chersone, Chersono srityje, kuris buvo toksai netipiškas kontrpuolimas, tai yra be tų visų gilių prasiveržimų, tankų, kolonų, kitų dalykų, tai buvo būtent nuoseklus naikinimas visų tiekimo kelių. O tokiu būdu verčiant rusus mežinti savo apetitus, o galbūt net ir bėgti iš Chersono. Tuo pat metu, kai tai vyko, buvo keliamos dvi teorijos, kad pirmiausia, kad polimų Chersone bandoma nuimti rusų pajėgų dalį iš Donbaso fronto, tam, kad palengvinti tą spaudimą, nes rusai tuo metu iš tikrųjų Donbasą spaudė, lietai, bet spaudė. Antras dalykas, kad jau čia maždaug savaitė pusantros iki šito polimo, buvo kalbos, kad iš tikrųjų tikrasis puolimas bus Charkovo fronte, o tai, kas vyksta Chersone, tai yra dėmesio nukreipimus. Bet į abu šitos, jeigu pirmoji versija buvo visiškai akivaizdi, tai yra, nes iš tikrųjų rusai permetė tikrai labai daug pajėgumų iš Donbaso viso fronto į Chersoną, tai dėl to, kad tai yra nukreipimieji veiksmai, buvo logiškos abejonės, kadangi vis tik tai per daug nuostolių buvo patiriama iš Ukrainos pusės to polimo metu, kad tai būtų galima laikyti tik tai imitaciniais veiksmais. Ten plus buvo didžiulis išeikvojimas tiek Haimarsų, kurie tik šiaip jau vertingas resursas yra, tiek pakabinti ore visi bairaktarai, kurie turėti, žinia, kas irgi yra vertingas resursas. Tai yra manyt, kad tai buvo tiek galima išleisti tiek technikos, tiek galiausiai gyvosios jėgos nuostolių vien tam, kad imituoti polimą, na, taip nebūna, taip nedaroma. Okay. Galiausiai, tie patys ukrainiečiai nesuprastų, jeigu taip jų kariuomenės vadovybė pasielgtų. O štai dėl to, kad gali būti antras kontrpuolimas Charkovo srityje, šiaip jau daug kas žiūrėjo skeptiškai, nes, tiesą sakant, pati ta Charkovo kryptis, po to, kai baigėsi puolimas iš Izumo kyšulio link Slovensko, o jisai baigėsi jau seniai, atkreipdėmės, mes jau labai seniai nebešnekam nieko apie tai, kas dedasi tam Izume ir kitur. Iš to teatro liko tik Bachmutas, kurį jie puola kasdieną. Jo, bet iš Bachmutą yra puolama nuo rytų pusės, nuo Donbaso. O puolimo iš šiaurės nėra. Jau seniai nebėra. Teatras tas pats, aš norėjau pabrėžti. Ir todėl visi nelabai suprato, kokio galo ten ukrainiečiam reikėtų, žinai, kažką tai daryti, nes, nu, ten ir taip ramu. O ramu buvo todėl, kad iš tikrųjų iš Charkovo to vat, rytinio fronto, pavadinkim jį taip, pajėgos buvo išvestos.
Nes ir aš manau, kad Ukrainos žvalgyba labai per šitą visą laiką, kuris vyko, nes va šitą, sakym, taip mėnesį pusantro, va visam tam to visų teritorijų nuo Iziumo iki šiaurėje esančio Volčiansko, Vovčiansko, teisingiau, ukrainietiškai, ten vyko spec padalinių kautynės. Tai yra žvalgybos diversinės grupės iš abiejų pusių vaikštinėjo, vieni žvalgė, kiti medžiojo žvalgančiuosius, tai yra buvo tokie maži žiauri mušiukai. Skirmišėliai. Jo, bet jie pakankamai žiaurus būdavo, kadangi iš abiejų pusių profesionalai aukštos klasės, plus veiksmas miške, vadinasi, viskas vykdavo labai trumpais atstumais, kur natūraliai, žinai, kas pirmas spėjo iššauti, kas užėmė geresnę poziciją, tas ir laimė. Bet nepaisant viso šito dalyko, ukrainiečiai tenai surinko tikrai labai išsamią informaciją, kiek ir kokių rusų ten yra. Ir jie puikiai matė, kad tokio dalyko kaip fronto linija nėra. Tiesą sakant, iš Ukrainos pusės irgi nebuvo fronto linijos. Buvo ten ta Siversko Donesas, kuris toj vietoj teka iš šiaurės į pietus, kuris buvo kaip skiriamoji linija. Ir iš abiejų pusių būdavo, tai, na, galima skaitai, įtvirtinti postai kažkokie, tai, žinai, tarp kurių ten prireipus pajudėdavo artilerija, žinai, ar ten kokie šarvuotas vienas kitas dalinys, na, tenai kovėsi iš tų rimtesnių, tai gal buvo šitą Cholodnyj Jar mechanizuotą brigadą, čia tokia viena iš labiau nusipelniusių ukrainietiškų. Ir kurią, mes minėjom čia praeito ar už praeito laidoje, kuri buvo permesta iš Charkovo fronto pastaruoju metu į Bachmuto frontą, nes Bachmutas buvo svarbesnė linija. Tai yra ten, nu, atrodė, kad abiem pusėm šitas vat, šio rytinis Charkovo frontas nelabai ir svarbus yra. Ir matyt, Ukrainos vadovybė pamatė galimybę, pirmas dalykas, kad